Na, manau, kad rungtynės mums pavyko. Išėjom tikrai su labai didelė energija, su dideliu pasitikėjimu savo jėgomis, su tikėjimu, kad mes galim šiandien laimėti prieš rytą. Ir jeigu atvirai nedaug trūko, truputį pritrūko jėgų antroji pusėj. Prametėm kelis gilius metimus, leidom jiem užbėgti, bet daugiausia dėl to, kad tiesiog pritrūko jėgų. Treneri, turbūt ilgai apie rungtynės nereikia kalbėti, sezono pabaiga, įdomiau pakalbėti apie visą tą etapą Prienuose. Tikslo nepavyko pasiekti, nepavyko pakilti iš turnyrinės lentelės dugno, bet kaip šiaip vertinate patirtį Prienuose ir visą darbą, tą procesą? Manau, kad esant labai labai sunkiai situacijai, pasiekus, nuvadinkim taip, dugną, klubas padarė labai daug teisingų sprendimų. Manau, kad buvo padaryta daug teisingų sprendimų ir buvo einama teisingų kelių. Dėl to mano akimis žymiai daugiau yra pozityvių dalykų negu negatyvių. Manau, kad visi žingsniai, kuriuos klubas padarė, na ir tame tarpe na, daug tų žingsnių buvo susiję su mano sprendimais. Manau, kad mes kartuotume viską, nes visa tai vienaip ar kitaip, manau, kad davė rezultatą. Aš asmeniškai kartočiau viską išskyrus vieną dalyką. Kurį? Nebūčiau ėjęs pas teisėjus į kambarį. Yra apmaudo dėl to, kad čia kėdė nesėdėt nuo sezono starto? Ką reiškia apmaudas? Labai sunku jaust kažkokį tą jausmą situacijai, kurios tu negalėjai įtakot. Man yra apmaudo, kad aš nuėjau pas teisėjus į kambarį, jeigu turai. Bet tikrai noriu pasveikinti visą klubą su išmoktom pamokom. Ir esu tikras, kad šitos pamokos ateityje pavirs didžiulėmis dovanomis. Dabar dar jas gal sunku pamatyti visas, bet esu tikras, kad tai bus. Šiandienos rungtynės buvo dar kartą puikus pavyzdys, kad šita komanda tikrai gali žaisti gerą kokybišką krepšinį. Buvo geras mačas Panevėžyje, buvo ir pergalė Panevėžyje, bet dažnu atveju būdavo taip, kad prieš tuos tiesioginius konkurentus komanda nesužaisdavo savo galimybių ribose. Kas tai lemdavo, ar psichologiniai dalykai, ar kažkas kito? Manau, kad negalima taip sakyti, kad mes niekada nesužaisdavom su tais savo tiesioginiais varžovais. Reikia suprasti, kad ir Pasvalys, ir Garždai, ir jau nekalbu apie Kėdainius. Tai yra labai stiprios komandos. Šiemet LKL yra tikrai labai stiprus. Taip mums pritrūkdavo, bet manau, kad dažniausiai mums pritrūkdavo kokybės kai kuriuose momentuose, o to priežastis vis dėlto dažniausiai turbūt būtų laiko stoka ir tų pašalinių vadinkim, įvykių, kurių mes negalėjom kontroliuoti įtaką. Kartais pritrūkdavo ir sėkmės, bet dar kartą pasikartosiu. Manau, kad didžioji dalis sprendimų buvo teisingi. Jums pačiam šis sezonas buvo milžiniškas iššūkis, atvykote jau sezonų įsibėgėjus, reikėjo pakeisti visą komandą. Ką atsiminsite apie šį sezoną ir kokios didžiausios pamokos bus išmoktos jums? Vau, broli. Tai yra velniškai sudėtinga situacija, jeigu taip apibendrint, kada tau vidury sezono reikia pakeisti 9 žaidėjus iš 12 praktiškai, arba gal net, sakė, galima sakyti 10. Ir daug bemiegių naktų, tai bandant daryti. Ir patirtis neįkainojama, vadinkim taip. Nes tose situacijose, kuriuose man teko atsidurti,
Nemažai jų buvo pirmi kartai mano gyvenime. Ir na, labai daug išmoktų pamokų. Prienų likimas paaiškės po Mažeikių sprendimo, jūsų akimis žiūrint, kiek realu Prienams likti LKL ir kiek realu Mariui Kiltinaičiui likti Prienuose? Aš manau, kad dar tikrai šiai dienai nėra aišku, ar tikrai Mažeikiai ateis. Klubas ruošiasi tam blogesniam variantui, yra nusiteikęs jį priimti ir žiūri tai labai labai profesionaliai. Todėl dar dabar daryti išvadas labai sudėtinga, žinau tik tai vieną, kad tas klubas, koks jis yra dabar, jis yra tikrai vertas LKL. Ir jis toli gražu nedaro lygą gėdos, o jis tik tai daro lygą įdomesnę. Ir didžiausi sveikinimai Mariui Milaševičiui. Ir aš labai džiaugiuosi, kad man teko pažinti jį, susitikti su jo gyvenime ir kad Lietuvos krepšinė yra toks žmogus. Davėm pasitikėjimo daug pirmojo rungtynių pusėj. Jeigu atvirai, tai per daug aišku, visą laiką mes treneriai norim spaustumo, norim rungtynių reikšmę visą laiką pakelti į tą topinį lygį. Čia yra mūsų darbas, bet suprasti reikia kartais ir žaidėjus. Nėra lengva kas antrą dieną tą lygį aukščiausiai išlaikyti ir šiandien mes tikrai, tas mūsų pasirodymas nėra kažkom ypatingas. Metė paskui ir sunkius metimus, kai leidom pirmus tos pigesnius taškus įmesti ir gerai šiandien atrodė. Prienai mes norėjom kažką gal pailsinti šiandien. Tikslas yra vis tiek play-offus pasitikti kuo sveikesniems, tikslas kuo šviežesniems. Ir gaila tik tai, kad kai kurie žaidėjai žaidė virš 30 minučių ir nesuteikėm šansų daug mūsų jauniesiems žaidėjams Adui ir Modestui. Tai Rubiniai žaidėjams pasakiau, kad kai kažkurią dieną būsit treneriais, kažkuris iš jūsų gal suprasit labiau tokių rungtynių reikšmę, kad turim dalintis minutės, turim išlikti švieži ir pasitikti play-offus gerom nuotaikom. Chaime Činikė, tikras žvėris, dar vienas puikios jo rungtynės puolime sezono pradžioje kalbėjote apie Martyną Echodą, kad jis dominuos LKL dėl Činikės. Jis yra kitokio stiliaus vidurio puolėjas, bet atrodo sunkiai sustabdoma jėga. Kas lemia tokio dominavimo LKL? Iš tikrųjų turėčiau išskirti Chaime šiandien požiūrį į rungtynės, nes tikrai rimtai jis buvo. Vienas iš nedaugelių žaidėjų, kuris šiandien rimtai buvo, tai pradėkim nuo to, jis rimtas vyrukas, rimtai žiūri į tą, ką daro, labai profesionaliai. Teisybės dėlį reikia pabrėžti ir kad šiandien nu, jis tikrai yra aukštesnio lygo negu varžovų aukšta ūgiai. Tai bus matyt gal aiškesnis lygis prieš tuos jau topinius lygos centropolėjus. Bet kol kas nusiskundimų neturim, stengiasi, daro visą, ką gali geriausiai ir, manau, neblogai įsiliejo. Turim dar vienas rungtynės su Gargždais ir tenai toliau apžaidinėsim. Vis dažniau įtraukite sezono pabaigai į rotaciją Šimonį su Babraičiu. Kiek esate patenkintas jų pasirodymu? Sakau, norėjusi šiandien žymiai daugiau. Deja, vis dar reikia kautis, nors ir teorinės tik tai viltis, bet reikia kautis dėl pergalės, negalim švaistyti tokių taškų. Tokiu sezono metu mums liko vienos rungtynės. Turim gat ir teorinius, bet šansus laimėti reguliarų sezoną. Turim prieš kiekvieną komandą be jokių išimčių LKL pranašumą. Tai irgi tas džiugina. Tas rodo, kad galim žaisti prieš bet ką, galim laimėti prieš bet ką, aišku, galim ir paslysti prieš bet ką. Ta rodo tie 6 pralaimėjimai. Bet tokiu sezono metu, likus vienom rungtynėm, būtų dar tose vadinamuose lenktynėse dėl reguliaraus sezono nugalėtojo vardo, tai yra, sakyčiau, stipru. Turint omeny, kokia šiemet pastiprėjusi lyga. Aš nebuvau lygoj gal prieš 10 metų, prieš 5 metus, bet paskutinius 3 metus tai yra vienareikšmiškai stipriausia, ką turi LKL'as. Varadis su Makalamu grįžta po traumų, ar tie jūsų grįžimas, o Fosteriui ir Kairiui tiesiog poilsio buvo suteikta? Tik tai poilsio, jo. Fosteriui ir Kairiui davėm poilsio. Kažkokios smulkios mikrotraumelės, bet žinot, tokiu sezono metu kažkoks ar lengvas uždegimas, lėtinis ar kažkas, tai čia turbūt didžiai žaidėjų daliai ir tiesiog rotuojam
kalbam su žaidėjais, kam to polsio reikia, kam neišsimušti iš ritmo, nes kiekvienas žaidėjas yra skirtingas. Martino Echodo trauma turėjo tikrai supurtyti komandą, visą žaidimo braižas keičiasi, atvyksta kitas vidurio puolėjas. Kiek esate ramus ir kiek jaučiatės pasiruošę prieš atkrintamąsias pakeitę žaidimą? Ramybės visą laiką, žinot, norisi daugiau, turint omeny, kad ne visi dar išsilaižėm tas žaizdas, tas traumas, kai bus visi žaidėjai sveiki. Tada tos ramybės bus daugiau, dabar su žaidėjais dar yra kai kurie klaustukai, kas žais, kas nežais. Serijos, ketvirtfinalio serijos rungtynės, tai dėl to neramumo kažkiek yra, bet tai yra natūralu. Toks jau tas mūsų darbas.